Labas vakaras, mėly žiūrovai. Šiandien gruodžio 10 diena, 23 valandos 30 minučių kažkas, tai 25, jeigu tiksliau. Esu Ukrainoje, Donbase, tai yra rytuose, ten, kur dabar tikrai šalta ir ledas. Testavomės dronus, skraidėm su dronais. Kaip ir kol kas negaliu nieko daug pasakyti, nieko įdomaus neradę, bet situacija, kaip sakant, šiam regione tikrai yra, nėra labai stabiliai, šiek tiek ramiau, nes kadangi orai padarė savo. Priešas irgi šalą, judėti negali. Nors tikrai vairavimo sąlygos yra idealios, off-roadas geras, aplink gamtovaizdžiai, wow, jeigu karo nebūtų, čia būtų smagu pa-off-roadauti, iš tikro keliukai įdomus. Verti dėmesio. Tankas ištraukė, evokavo, kadangi ratą užkirto, tai ką čia daugiau pasakyti. Kas gali, koks geriausias evakuatorius tankas atužiavo, bokštą ir ištempė. Nu, tai fantastika. Tai vat, tokie nuotykiai apie frontą yra šiek tiek gerų naujienų, kai kur geros, kai kur blogos, bet realiai frontą kol kas mes pralaimėme, sakykime, bendroji fazijai, nes rusai puikiai atakuoja, daro polimus 8 kryptise ir tame problemos nemato. Turi daug gyvos jėgos, kurios negaili, tie Storm V, Storm Z, Storm V yra patys žemiausias, Storm Z žemiausia kasta, Storm V jau yra šiek tiek patyrę ir išgyvenę zekai ir toliau specialiosios pajėgos. Tai būna 3 arba 4 šalonai padarmi, kurie daro atakas. Tai tokiu principu bent jau puola čia, Donbase, kur aš bendrauju su brigada, jos atskumbės rajone. Tai pradėkime nuo to, kad noriu padėkoti pirmiausiai rėmėms, mačiau sąskaita šiek tiek pasipildė, nedaug, bet pasipildė. Irgi yra smagu, nes realiai pinigai tikrai reikalingi frontui, už automobilį dar atsiskaityti Tomui reikia, bet manau, kad mano skolininkai pervės iki kalėdų pinigėlius atsiskaitysiu, o visą kitą surinksim, nuo to nenumirsim. Tai vis dėlto kariaujam ir padedam tik dėl to, kad laimėt šitą karą ir neturėtų tos bėdos čia pas mus Lietuvoje. Nu, atsiprašau, čia aš dabar esu Ukrainoje. Bet turime nei, kad Lietuvoje irgi, kad to nebūtų, reikia priešą sunaikinti čia ir tikrai reikia kiekvieno jūsų pastangų. Tai pirmiausiai dėkui, kad spaudžiat like, dėkui, kad prenumeruot kanalą, dėkui, kad peržiūrėt, dėkui, kad socialiniuose tinkluose skleidžiat informaciją apie šį kanalą, taip pat dėkui, kas remiat per kontribiją per mėnesinę prenumeratą, taip pat, kas prisidėt per 2 nuorodas rinkimo, tai yra automobiliui ir karių išlaikymui fronte. Tai va, tokios naujienos, daug nieko nekalbėsiu, iš tikro gerą interviu turėjau su Azovo kariais, kurie išėjo iš nelaisės, vadas taip pat, labai daug papasakų įdomių dalykų, jo interviu yra rašytas, tai manau, kad prieš kalėdą spėsiu jį sumontuot, sudėti titrus ir įdėti į eterį. Ir taip pat vieno bataliono vado interviu turiu, labai fainas vyrukas. Tai, kad labai davė gerą interviu apie situaciją fronte, paaiškino, kaip kas atrodo, kaip puola, kaip dirba mūsų NATO sistemos, ta prasme, planavimo sistemos, jeigu turėtų ginkluotę dar visą tą, kurią turi ZSU, tai jie turbūt būtų lyderiaujanti kompanija ir neką blogiau nenusileisiu netgi trečiajai brigadai, čia kuri yra išreklamuota ir turinti daug rėmėjų. Čia karas yra praktiškai tas pats kas įmonė, didelis marketingas. Vadai pusę dienos turbūt dirba su rėmėjais, pinigų paieška, kad batalionas, brigados būtų aprūpinas. Įsivaizduokit, kad tai yra nevado darbas, tai kur valstybė aš neįsivaizduoju. Man yra kažkas nesuprantama. Kariai turi kariauti, valstybė turi aprūpinti, bet turim tokią situaciją, kad šiai dienai reikia remti ir padėti. Tai kaip tik atsidariau Sinkivką, aišku, aptarsim ir savaitės įvykius, tai prie Sinkivko šiai dienai, sakykime, priešas buvo atstumtas, tai reiškia, priešo atakos buvo sustabdytos, jisai puolė Liman priešai, tai čia būtent taškai, jeigu pavyks kažkas, tai va, atsiprašau, taškai nepavyko, pavyks. Pulimas buvo realiai, galima sakyti, šitos linijos, jeigu taip grubiai tariant, kad įsivaizduotumėt Sinkivkos skriptimi. Realiai operacija nepavyko, priešas buvo sustabdytas, netgi kelios taktinės pozicijos laimėtos. Tai čia galima sakyti, šitoj vietoj
Ukrainiečiai pasirodė gerai, gynyba įsitvirtinusi gerai, rašistai nieko nepasiekė. Antra kryptis yra Orlenka, tai čia galima sakyti ta pati kryptis Svatovės kryptis. Orlenkoje jie prarado pozicijas, šiek tiek pozicijų, kai matote yra išlaisvinta teritorija, bet vėlgi minimalus laimėjimai, tai yra smagu girdėti bent jau tiek. Toliau mes turime Novoje Horivkoje, čia ukrainiečiai pradėjo rodyti iniciatyvą, kaip nekeisti ir išstumėti bandyti nuo aukštumos rašistus žemyn. Tai žiūrėsim, kuo visą tai baigsis, kol kas iniciatyva yra žinai, Makyvkoje, Ramonis, čia stojo ta brigada, su kuria aš dirbau, informacija tokia, kad stabili situacija, bent jau jų fronto ruožė. Kažkokių didelių pakitimų nėra. Aišku, didelė įtampa išlieka šitoj vietoje. Čia praktiškai rašistai bando išeiti ant šitų užtvankų, kitaip tariant, ir įtvirtinti gynybinę liniją. Aišku, tokiu būdu išeiti į Makyjevką. Čia šita linija gynybos būtų jų turbūt prioritetinis tas įsikišimas ir bando apsupti ukrainiečius čia, kad sustabdyti, nu, nežinau, logistiką turbūt neįna per čia, eina kitais keliais, bet esmė tame, kad bando atkirsti ukrainiečius čia, o turim praradimus būtent Sribrianskio ir Lesnyčiostvo, ten, kur 12 brigada Zovo gynasi, mes praradom nei daug, nei mažai, tai yra apie 2 km pločio liniją, tokį kaip ir plius minus, aš kai sakau, niekas tiksliai nenubraižys, nes čia niekas nepasikeitė, tai va šitą kamputį turėjo jie prarast pagal visą idėją, kiek turi informacijos. Situacija tokia bent jau čia Bilohirovkoje, nieko stipraus nėra, niekas nevyksta, nu, vyksta, aišku, ramų susišaudimą ir viskas. Didžiausia įtampa yra Chromovė ir kryptis link Chasiv Yar. Tai šitoje vietoje ukrainiečiai praradė savo iniciatyvą, gynybos linija, galima sakyti, sulaužyta ir jie po biškį traukiasi link Chasiv Yar. Jeigu tai pasižiūrės pagal laikroduką, tuoj galit pažiūrėti. Kaip pasikeitė situacija. Matot, šitas kampas yra prarastas. Tai va tokia situacija, nieko gero nežada, nes tikslas yra išeiti Chasiv Yar ir turbūt Grigorivka šitoj kryptyje. Toliau, aišku, nori, nenori išeiti ant Aleksandro Štulskį, Torets, čia tolimesnės kryptis, sakyčiau, bet realiai Kurdiumovka išeiti lygiai taip pat įstumti va šitą vietą, uždaryti. Jiems tikslas yra kažkas tai linijos būtų, gal sakyčiau, grubiai Chasiv Yar, Vilivka, vat šitos krypties užduotis būtų va tokia, bent jau pagal dabartinę puolimo kryptį, tai kažkas panašiai atrodytų. Bet aišku, čia nėra didelio dar kol kas laimėjimo, tai yra viena fronto linija pralaužta ir antra fronto linija pralaužta pietuose, Klišievkoje, ten, kur Azovas ilgą laiką kapojas ir išlaisvindinio. Kalbos eina, patvirtinti kol kas negaliu, kad jeigu neklystų prarasta, ta prasme, neprarasta atkirsta grupė yra karių, tai jeigu pagal žemėlapį, tai suprasčiau, kad šitoj vietoje čia yra išsidėšę kažkur tai grupelė rašistų ir atkirti šitam gale ukrainiečius. Patvirtinamančių oficialių šaltinių nėra, tai yra neoficialas su kariais, kuriais bendrauja, tai nieko nepadarysis, kartais reikia reis tikėti. Nu, tikėkim, kad čia bus atlaisvinta, nes ten sakė, buvo 500 metrų, reikėjo prabėgti ir 12 karių rašistinių perbėgo ir užėmė pozicijas. Keista, kad ten net kulkosvaidininko neįstatė pozicijos. Nežinau kodėl, tai yra atsipalaidavimas vadų. Tokia situacija atsipalaiduoti nėra kada. Andrijevkoje mūšiai vyksta ties geležinkelio linija, Kurdiumovkoje, Ozarianivkoje. Kol kas situacija yra be pakeitimo. Niekas nepakeitė, stabili, sakykime, mūšiai vyksta, gauna vieniai snukį, gauna kiti, atsitraukia, kiti užima ir taip toliau. Toliau mes turime Avdyvką, Avdyvkos kryptyje čia situacija yra įtempta. Mūšiai vyksta link Novobachmutės Tivkos, judant geležinkelio kryptimi. Aišku, Stepovoje išlieka pagrindinė kryptimi ir tikslas išeiti ant Orlyvkos.
Čia yra logistinis kelias, kai gyvendinti ukrainiečių strateginę, per kurią logistika eina į Avdijivką. Pirminiai mūšiai prarasta teritorija yra šitam kampe. Čia yra kažkur tai ir valymo įrenginiai, kaip suprantu, kokso chemijos gamyklos. Ir čia jau ją valdo būtent pirmieji mūšiai vyksta kokso chemijos gamykloje. Tai yra valymo įrenginių teritorija. Ten ukrainiečiai irgi prarado teritoriją. Rašistai pradėjo manevrą, tai sakykime, nuo Komenkos juda, bando judėti link karjero. Nu, aišku, čia jau nedaug liko to karjero, sakykime. Ir tokiu būdu išeiti ant kokso chemijos gamyklos, iš pietų bandys išeidinėti į kokso chemijos gamyklą. Realiai atakuoti iš dviejų arba netgi trijų pusių. Tai žiūrėsim, kaip čia pasiseks. Aišku, situacija nedėkinga. Galima sakyti, laiko klausimas, kada Avdijivka bus prarasta, bet gynėjai kol kas laiko. Jie gynyboje ir nesiruošia kol kas trauktis. Toliau yra pagrindiniai mūšiai vyksta Čenai, tai yra pramoninėje zonoje. Pramoninėje zonoje čia praktiškai nieko nelikia, rašys įsitvirtinė ir bando prasiveršti toliau link Avdijivkos. Kol kas prasistumimų nėra, nebent viena kita taktinė pozicija laimima, bet vėlgi ukrainiečių yra atmušama, tai sakykime lygiosios. Dylis spaudimas bandomas daryti iš Vadinaja opitinės kryptimi, Vadinaja, Pervomaisk, lygiai taip pat išėjti ant Orlyvkos, bet čia situacija puikiai laiko 509 brigada ir dar kažkuri brigada, jeigu neklystų opitinė, nes 509 brigada nuo čia kažkur tai dalį šitos linijos laiko, būtent ta brigada puikiai laikosi, ten veikia gerai dronistai naudoja gerus dronus, naudoja dronus kamikadzės, artilerija puikiai valdo, tai sakykim, rašistams nelabai čia sekasi judėti į priekį. Bet, kai skau laiko klausimas, toliau mes turim didelį įtampą būtent Marinkoje, tai čia Marinkoje lygo keletas gatvelio tik tai, kai matom, išeita ant Osikovos užtvankos ir bandoma judėti link Korachove. Tai yra tikslas Korachove, būtent šitoje kryptyje. Čia ukrainiečiai įmetė desanto dalinius, 46 brigadą, kiek žinau, ir bando išmušti rašistus iš būtent Marinkos. Aišku, juokingai atrodo, kaip ukrainiečiai lygiai taip pat naudojame savo šturmus, nes ta 46 brigada, kiek žinau, pagalosinta yra praktiškai išdaužyta, technikos neturi, situacija nekokia. Gerai paruošti pėstininkai, drąsus pėstininkai su beretėm, kai aš juokauju. Tik to, yra kaip yra, žiūrėsim, kuo visą tai baigsis tą avantiūrą. Desanto vado nuomonė, kad jie padarys, tai, nu, nežinau, nenoriu ginčyti su generolu, kai aš sakau, bet situacija tokia. Aišku, įtampa biškį nuslugo Solotke, čia rašistai bandė ilgą laiką kažką daryti, bet jiems nepavyko, kad atstumtų ukrainiečius nuo stepnėje, tai yra nuo logistinės linijos geležinkelio ir pagrindinio kelio. Aišku, šiai dienai didžiausia turbūt įtampa keliama ties Vugledaro kryptyje. Tai nuo Volnovachos į Vugledaro kryptį metami rezervai, tai yra stiprinamos pajėgos tam, kad pralausti Vugledarą ir iš pietų ateiti į Marinką, ta prasme padaryti apsupimą. Tai tikslas greičiausiai būtų net ne šitoje vietoje išeiti tiesiai, o eiti link Kuracho, kaip ir sakiau. Čia, aišku, gera avantiūra, jeigu sujungus šitą su šito frontu, galim pažiūrėti, kas, kaip atrodytų viskas. Nu, turėtų kažkas va taip gautis pagal visą idėją. Jeigu taip žiūrint bendrai, tai va tokia linija jų tikslas būtų galbūt logiškai paaiškinamas, į kur norėtų išeiti ir kaip norėtų, kad atrodytų fronto linija rašystai. Tai tokia va situacija. Būtent šitoje vietoje. Toliau judam ties Velika Novosilka. Čia, aišku, situacija nesikeičia, rašistai bando jų įdėti nuo šito iš kišuliuko, tai yra link Makarivkos, bet kol kas situacija yra be pakeitimo, aišku, turi rašistai didelį iniciatyvą. Čia ukrainiečiai puikiai ginas ir pozicijų neapleidžia. Turim praradimus būtent Robotino skriptyje, tai norim, nenorim, reikia pripažinti, nuo Prokopivkoje
tas, kas buvo atkovota, ilgai kovota, buvo prarastas va šitas kampas. Tai rašistai atsikovojo. Ir čia vis dėlto mūšiai vyksta būtent Novo Prokopivkos ir Veselėje kryptimi. Aišku, didelis dėmesys yra sutelktas iš Novo Fedorivkos į flanginį smūgį sudaryti. Šią užduotį lieka, kaip matom, desanto šturmo pulkas, dar vienas desanto žvalgybos batalionas ir vėl žvalgybos batalionas, parašiutinį desantinį polk. Tai, ta prasme, įmestos tikrai brigada specialinio priznačenia. Tai va, įsivaizduokim, kad tai yra į tą flangą sudėtos elitinės rašistinės pajėgos, kurios bandys pralaužti šitą gynybinę liniją. Nu, situacija yra tokia. Kaip sakau, mes jos negalime pakeisti, šiai dienai nieko negalim padaryti, mes tik galim prisidėti su pagalbas. Šiai dienai poreikiai yra dideli naktinio matymo įrenginių, kurių poreikis žiauriai yra didelis, kad galėtų vykdyti naktinės operacijas bei gynybinės operacijas, nes ant kuopos būna trys naktinio matymo įrenginiai. Tai suduokime, ką tai reiškia trys naktinio matymo įrenginiai. Nieko tu negali daryti. Realiai vienas geras stebėjimo postas. Viskas. Tai dėl to yra nemažai praradimų ir nieko nepadarysi dėl šitos situacijos. Atsiprašau biškį. Tai va, situacija tokia. Toliau mes turime didelį įtampą kairiajame Dniepro krante. Čia rašistai tikrai ruošia didelį operaciją išstumti ukrainiečius iš Klinki, tai šitoj vietoj, bei iš visos viso Dniepro kranto. Tai jam būtų idealus variantas tai padaryti kovo gruodžio 14 dieną per Putino tiesioginę transliaciją su rinkėjais. Pažiūrėsim, taip, čia dabar šiai dienai tikrai turi didelę iniciatyvą ukrainiečiai, praktiškai visame per viso fronto liniją juda jūrų pėstininkai, tie, kurie buvo paruošti Britanijoje ir tikrai rezultatai rodo neblogą. Aišku, ką neblogą, man norėtųsi, kad jie stovėtų ties Brilivka, o ne ant kranto. Tada sakyčiau, rezultatas, wow, super, bet to nėra. Gola Pristin paskelbusi tai, kad iš ten evakuojami civiliai gyventojai, statutiniai pareigūnai, valstybės tarnautojai, taip toliau. Reiškia, ten didėja įtampa. Tai žiūrėsim, kur tai viskas išsirutulios. Kažkas klausė, galbūt Dniepras užšals ir bus galima perkelti sunkią techniką. Dniepru sunkiosios technikos neperkelsim. Ledas nebus toksai stiprus, ta prasme, nebus niekados. Tai šitoje vietoje tik tai belgis daryti pontonines perkelas arba atstatyti tiltus. Aišku, pirmiausiai padaryti, atstumti priešą, greitoje būdu daryti tiltus ant esamų tiltų, nežinau kaip tai darsi, ne inžinierius tiltų, bet greičiausiai, sakyčiau, darys pontonines perkelas arba keltus ir žiūrėsim. Šiam momentui situacija yra tokia. Matysim, į kur visą tai įsivystės. Geras naujienos iš savaitės apžvalgos. Galėčiau pasakyti, pereičiu prie savaitės apžvalgos trumpai. Pasižymėjau pagrindinius įvykius, kas yra svarbu, nes... Taip, mes turime situaciją įtemptą, kai sakau, būtent visoje fronto linijoje nėra tokio, kad čia tik tai čia arba čia, bet jinai yra visoje fronto linijoje. Tai savaitės apžvalga nuo vasario 2 iki vasario 8. Šiam laikotarpiui sutingiausia padėtis išliko Donecko kryptimi prie Avdijivkos. Rusai pritraukė daugybę karių ir šarvuočių. Nu, tą mes matom. Avdijivka yra pagrindinis taškas. Ten, aišku, kolonomis žūstavo, technika naikinama, bet kol kas rezultatas nesikeičia. Ukrainos ginkluotos pajėgos sulaiko puolimą ir daro didelius nuostolius priešui. Tai čia tą, ką mes ir kalbame. Chersono kryptimi Ukrainos ginkluotos pajėgos laiko priešakinį plasdarmą netoli Krinki ir pasuk rusų karinių korespondentų turi perspektyvą jį išplėsti. Nu, su tuo sutinku pilnumoji. Ukrainos pajėgos turi didelį pranašumą prieš rusus naudodamos bepiločius orlaivis priešo pozicijose
yra priešo pozicijos nuolat apšaunamas ir stebimas 24/7. Pats mačiau, kaip dirba puikiai tas 24/7 karuselės principu, dronai online režimu su termokameromis, oras geras, oras blogas, išskyrus lietų ir didelį vėją. Tai tada dronų aktyvumas labai stipriai sumažėja, tik drąsus vadai leidžia leisti dronus, brangius paukštukus į orą, nes tai kainuoja pinigus. Bet tas, kas tas leidžia, tas turi fronto linijoje pranašumus. Kontratakos būtent kairiajame Dniepro krante, tai ką daro ukrainiečiai, leidžia išlaikyti kairio kranto prieš šakinį plasdarmą. Tai va, tokia situacija kairiajame Dniepro krante. Donecko kryptimi mūšiai tęsiasi prie Avdijivkos, Klišievkos, Andrijivkos ir Bachmuto. Galima pasakyti, kad Rusija šią kryptį pritraukė pagrindinius rezervus įvykių aktyviai lydi propagandą, demonstruojantį puolimą prie Chasiv Yar. Tačiau atsižvelgiant į tai, kad per 2 mėnesius šturmuodami Avdijivką, Rusai vienu iš flangų pasistumė apie 1.5 kilometro. Tai tikrai nėra daug, bet nėra ir mažai, nes ir ukrainiečiai neką daugiau pasistumė, tai, sakykime, nuvertinti priešo nereikėtų. Tobiau, kad jis daro prasistumą gyvaigą, kurios negailė, technika naudojama minimaliai, ten naudojami būtent Storm Z, Storm V, toliau eina rimtesni daliniai ir specnazo daliniai. Zaporižės kryptimi pagrindiniai mūšiai vyksta prie Rabotinės, Verbovojas, galingus artilerijos smūgius vykdo abi pusės. Taip pat naudojami kasetiniai šaudmenys. Rusai bevaisiai bando kontratakuoti. Charkovo kryptimi kovos tęsiasi netoli Sinkivkos kaimo, abi pusės perkelia pastiprinimą. Rusai bando pasiekti naująjį Oskylą, natūralią vandens kliūtį ir įsitvirtinę ant jo kranto, kad galėtų sukurti savo mini krinkį. Jiems tai yra būtina ir skaudu, kai ukrainiečiai sugeba laikytis kairiajame krante ir rašistai negali įtakoti jo šito flango išlaikymo arba šitos fronto linijos išlaikymo. Gruodžio 5 dieną netoli Zmeinai salos buvo nuštas rusų bombonišys su 24. Tai yra superinis daiktas, bei Donecko kryptimi Haimar sunaikino sraigtasparnį. Įtariama, kad tai buvo Mi-8, tai yra sraigtasparnis, kuris gali skristi su pakabinamos nevaldomis raketomis ir daryti pozicijų apšaudimą, tokia kaip nekontroliuoma, plus minus pataikiau ten. Bet tai yra galinga ugnies sistema. Išvada galima daryti toj savaitėje, kad Putinas pagaliau atskiria Rusiją nuo karų ir bando suformuoti prorusišką bloką tarp pasaulio pietų šalių. Jo nuomonė, jos turėtų padėti Rusijai plataus masto konfrontacijoje su vakarais, kurios Rusija neketina nutraukti. Šiuo tikslu daug kartų raginama rusus susilaukti daugiau vaikų. Apie ką mes sakom pagal Žuko principą, materi naradžajat. Tai čia yra žiauru. Kremlius nerado geresnio panaudojimo savo žmonėms, kaip tik tapti patrankų mėsą. Pigiausias šaudmuo, pigiausia amunicija, tai yra mėsa. Putinui kritiškai reikia keleriems metams iššaldyti karo veiksmus. Tiek laiko jam reikia atkurti Rusijos ginkluotojų pajėgų karinį rezervą, kad jis viršytų prieš karinį dydį. Jei jam tai pavyktų, antro didelio masto puolimo grėsmė taps vis realesnė, nes Rusija sukaups reikiamą ginkluotę ir jį bus taikoma ne tik Ukrainai. Kaip, sakykime, tokie smūgiai gali būti Gruzijai, Armenijai, galbūt ir mums prie Baltijos šalimis. Čia yra skaudžiausia, todėl, sakau, reikia karą sustabdyti, remti kiek galima čianai, kad jisai sustotų čia ir neįsiplėstų niekur kitur. Tai situacija iš fronto linijos tikrai nėra džiuginanti, bet nėra ir tokia graudi, kad čia pradėkime verti. Jeigu mes čia pralaimėsim, sekantis karas tikrai bus Europoje. Jau jis dabar Europoje, aš turiu vakarų Europoje įsivyščiose šalyse. Jie numirs iš infarkto, kai užeis į mūsų namus ir pamatys, kad viduje tualetai civilizacija. Aš daugiau nieko negaliu pasakyti. Nes čia Ukrainoje dar ne visur centralizuotas, reikia centralizuota nuotekų ir vandens sistema, nors tai yra miestelė tikrai nemažė. Ir jie jau čia buvo apšalę nuo viso to, kas čia yra. O pas mus tikrai gyvenimas pagerės yra gan stipriai ir pajudės į priekį. Tai dėkui dar kartą, kad stebit kanalą, dėkui, kad remiat keliais būdais. Tai yra per mėnesinę arba per vienkartinės dabar paramas paduotas, ko reikia. Vieną paramą greičiausiai uždarysiu, tikiuos, kad šiandien mano skolininkas vienas iš pagrindinių permes pinigus.
Tai praktiškai, galima sakyti, uždarysiu iš savų pinigų uždirbtų skolą, automobiliukai, vieną automobiliuką, o kitą galima bus nupirkti, vis tiek rinksiu iš tos pinigus, nes automobilių tikrai reikia. Sakau, po šiandien pasivažinėjimo supratau, kaip tie automobiliai lūšta čia, dūšta ir mačiau ne vieną avariją, nuo kelio nuliekusi, nusivertus ir taip toliau, kai kelių nėra. Yra ledo arena arba Donetskas Road Ice. Tokia va situacija yra būtent šitoj pusėje. Aišku, oras nekoks, šala, lyja, tai įsivaizduokit, kaip tai viskas atrodo. Ir nepamirškim tai, kad istorijos 1922 metų gimimo ukrainiečiai darė Suomijos puolimą. Nes 22 metais Ukraina prarado savo nepriklausomybę, buvo okupuota bolševikų, prijungta prie Sovietų Sąjungos ir jų vaikai 39 metais dalyvavo šiaurės kare, kuriame žuvo virš 230 tūkstančių Sovietų Sąjungos karių. Tai va, dėkui Jums, baigiam tokią istorinę pamokėlę, kaip pasakau, žinutę ir iki sekančio.